Žalia rodiklė. Sveiki žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausotės žinių radijo laidos Žalia rodiklė. Šiandien pakalbėsime apie elektromobilius. Kokios yra šių dienų realijos ir kokia jų ateitis. O mūsų pašnekovas, elektromobilių specialistas Dainius Jakas. Labą dieną, Dainiu. Labą dieną, Vitoldai. Tai kaip gyvena elektromobilių specialistai arba, kaip minėjai, entuziastai? Kaip iš tiesų jums sekasi šiandien Lietuvoje? Kaip, kokia yra padėtis? Sakyčiau, kad yra stipriai pagerėjusi nuo praėjusių už praėjusių metų ir nuolat gerėjanti. Ko jums galbūt trūksta iš, nežinau, ar infrastruktūrinių dalykų, ar kažkokių pagalbų iš valdžios, vis tiek dažnai tenka išgirsti, kad sakykime, jeigu ten būtų taip, tai tada elektromobilių galėtų būti daugiau. Tai kol trūksta labiausiai? Na, elektromobilis yra brangus pirkinys. Ir automatiškai tuos pirkinius, jeigu žmonės galvoja pirkti automobilį, jie skaičiuoja. Ir kai jie skaičiuoja, gaunasi, kad naujo elektromobilio pirkimas yra pakankamai tokia brangi investicija, kuri yra gerokai brangesnė negu paprasto automobilio. Tai dauguma valstybių taiko lengvatas ar kažkokius mokestinius lengvatas ar tiesiog išmokas naujų elektromobilių pirkėjų. Ir taip šiek tiek sušvelninami tą kainą skirtumą tarp paprasto, įprasto naujo automobilio ir elektromobilio. Tai Lietuvoje šito neturime. Kai kurios valstybės taiko muitų lengvatą arba mokesčių lengvatą. Tai mūsų valdžia turbūt jau 3 kartus bandė PVM lengvatą pritaikyti elektromobiliams ir vis dar kaip ir jos neturime tokios. Ir automatiškai, kadangi suma išlieka didelė, nėra tokių realių piniginių paskatinimų, tas pirkimas naujų automobilių nėra labai didelis. Gerai, naujų nėra daug. Iš tiesų, jeigu žiūrint statistiką, tai skaičiai ten labai nedideli, sakykime, tam bendram fone, bet tikrai galima stebėti tam tikrą judesį, tam tikrą tendenciją naudotų automobilių. Kaip atrodo naudotų automobilių rinka? Ar yra iš ko rinktis užsienyje ir ar mes visgi atsigabename čia labai kažkokius prastus elektromobilius ar neblogus, kaip yra šiai dienai? Sakyčiau, prieš kokius 4 metus pasirinkimas buvo vienetais mažesnis, bet realiai tu galėjai rinktis iš daugiau opcijų, nes tiesiog tas populiarumas buvo pakankamai menkas visose šalyse naudotų automobilių. Dabargi yra įsijungusios tokios rinkos didelės kaip Ukraina, kaip Lenkija, kurie startuoja su savo skatinimo priemonėm įvairiausiom nuo mokesčių iki, kaip ir minėjau, kainos lengvatų. Ir automatiškai pasiūla didėja, nes tų elektromobilių kažkada buvo parduota jau vis daugiau ir daugiau ir atitinkamai jų patenka į antrinę rinką daugiau. Bet kadangi norinčių pirkti yra vėlgi daug, tai sakyčiau, yra toks pastebima tokia įdomi tendencija, kad elektromobiliai nepinga paskutiniais 2 metais turbūt, o brangsta. Tai toks tai paklausa tiesiog diktuoja. Paklausa realiai yra didesnė negu pasiūla, nes tų elektromobilių parduota yra 40 000 per metus pardavinėjo, sakykim, tas pas Nissan gamintojas. Ir jų daugiau nieks dabar negali grįžti prieš 4 metus ir jų pagaminti daugiau. Tai yra tiek, kiek yra. Mhm. O atsiranda vis daugiau norinčių nupirkti, kadangi naujas yra finansiškai nelabai, kaip čia sėkmingas pasirinkimas, nes tai yra tikrai nepigu. Tai bando ieškoti antrinėje rinkoje, o antrinėje rinkoje automatiškai to pasiūla nėra tokia labai didelė, kaip norėtųsi. Kokios rizikos yra perkant naudotą elektromobilį, ką reikėtų atkreipti dėmesį, nes tikrai yra nemažai specialistų, nes Lietuva naudoto automobilių kraštas, suprantančių ir istoriškai tikrai turinčių patirties, vertinant įprastus automobilius, o kaip su elektromobiliais, ar ir čia mes turime būti labai akyli ir stebėti, ką perkame, nes iš tikrųjų galima nusipirkti kokią didelę bėdą. Iš tikrųjų, elektromobilis yra lengvesnis, turbūt, pirkinys antrinėje rinkoje, nes tiesiog yra mažiau komponentų, kurie yra judantis, kurie gali gesti. Ir atitinkamai
tų komponentų dėvėjimosi laikas yra ilgesnis, nes vėlgi elektromobiliai turbūt judantis komponentai yra tik tai du elektros variklis, pakankamai paprastas ir yra reduktorius, visa kita yra elektronika. Tai elektronikos yra daugiau, nes vėlgi reikia įkrovimo bloko, reikia variklio maitinimo bloko ir panašiai, o visos mechaninės pusės yra mažiau. Tai jeigu renkatės naudotą automobilį ir anksčiau mechaninę pusę visą laiką žiedavo variklis, ten spaudimas, ten turbina, dėžė, tepalai ir visa kita, šito viso neturite. Tai atitinkamai atpuola labai daug komponentų, kurie šiaip metam bėgant pakankamai susidėvėdavo. Tai elektromobilį, sakyčiau, saugiau galima pirkti šiek tiek jau naudotą. Mažiau rizikos. Mažiau rizikos. Vėlgi yra tokia rizika kaip baterija, kur yra labai brangus komponentas, iš principo dėvėtam naudotam automobilyje yra kartais iki pusės kainos automobilio perkamo. Tai baterija yra svarbu, bet vėlgi, jeigu tai yra iš Europos atvežtas automobilis, visi gamintojai yra privalomai taikantis 8 metų arba 160 tūkstančių kilometrų garantiją baterijoms. Tai automatiškai iš Europos atsivežta garantinės mašinos, jos yra pakankamai saugus pirkinys. Jeigu kalbam apie Amerikos rinką ir iš ten plaukiančios tikrai pakankamai dalį didelę elektromobilių mūsų Lietuvoje sudaro būtent iš ten, tada baterija yra klausimas, kurią reikėtų atkreipti dėmesį. Nes... Ar galima tai kažkaip patikrinti kažkokiu tokiu apčiuopiamu mums metodu? Labai priklauso nuo gamintojo. Tai sakykime, Nissan Leaf jau, kadangi pas mus yra populiariausias elektromobilis, daugiau negu pusė yra tokių, tai jau išmokom patikrinti, yra išmokom programėlių, kurios tai parodo jų likučius, kurių galima spręsti, ar tai yra vertas pirkinys ar ne. Jau išmokau ir apgauti, kadangi mes esame automobilių prekybos šalis. Tai, kaip čia, kaip sakyt, spidometro, odometro korektūros, ne visokios tai, prasme, istorijos. Galima nunulinti baterijos parametrus, bet tas, kas perka ir žino, ką perka, dažniausiai gali net ir tą apgavystę šiek tiek išsiaiškinti. Tai taip, yra galimybė sukčiauti, bet yra galimybė ir jau pasitikrinti, bet vėlgi priklauso nuo gamintojo. Dažnai manęs aplinkoj mano automobiliniai žmonės pamini, kad lik ir norėtų, jau ir planuotų galbūt įsigyti bent vieną elektromobilį šeimoje, bet na, kažkokios baimės, ar tai kažkokios tai abejonės, ar ta nežinia, arba tas turbūt planavimo, kad visgi su elektromobiliu turi daug daugiau planuoti savo gyvenimą, nes na, nenubėgsi su kanistriuku įsipilti elektros į kitą gatvės pusę. Ką galima būtų patarti žmonėm galbūt, kaip eliminuoti ta baimė, reiškia, kad ta, kaip išvengti, kaip vienu žodžiu, žengti jau tą žingsnį, tą pirmąjį. Tai aš visą laiką sakau tiems, kas teiraujasi mano nuomonės apie elektromobilius, kad pirmas dalykas klausiu, ar jūs turite kur elektromobilį įkrauti? Tai yra, ar turite rozetę? Jeigu jūs turite rozetę parkingę, turite rozetę prie namo, kuriame gyvenate, ir yra galimybė visada prie jos privažiuoti ir prisijungti, arba turite galimybę įkrauti darbe, tada elektromobilis yra puikus pirkinys. Jeigu neturite nei namie, nei darbe, tai yra labiau galvos skausmas ir aš sakyčiau, kad tada reikėtų labai pasvarstyti, ar tikrai jau yra tas laikas persėsti elektromobilį. Mhm. O kaip visgi, nu, kadangi jau paminėjau, kad žmonės negalvoja kaip apie vienintelį galbūt šeimos automobilį, visą laiką planuoja, kad galbūt turės vieną, kuris bus skirtas kelionėm arba nu, savaitgaliniam kelionėm, kad ir Lietuvoje tie atstumai nedideli, bet vis tiek tam tikra dalis ypač naudotų elektromobilių nenuvažiuoja vienu įkrovimu, tarkim, iš Vilniaus į Palangą, tai turėti vieną tokį, kitą tokį. Kaip manot, reiškia, nes mano akimis elektromobilis tai yra labiau miesto automobilis, iš tiesų man teko praleisti nemažai laiko gyvenant su elektromobiliu, kaip mieste turbūt nu, geresnio dalyko aš neįsivaizduoju, iš tiesų tos lengvatos, na, sakykime, bent jau Vilniaus su automobilio statymu nemokamu, su... Na, ne tiek daug, bet vis tiek keliomis autobusų linijomis ir išvengimų spūsčių yra tikrai mielas dalykas ir kai šeimoje turėjom tą vieną elektromobilį, tai buvo na, visiškai numeris vienas
noras su juo važiuoti visiems. Nors tai buvo visiškai paprastas automobilis, nieko nelabai geras, nei prabangus. Kaip jūs manot, reiškia, ar dabar automobilį, elektromobilį galima turėti kaip vienintelį automobilį šeimoje? Labai priklauso nuo to, kiek jūs kilometrų nuvažiuojate ir koks jis yra jūsų gyvenimo tas ritmas. Jeigu jūs kasdien važiuojate iš Vilniaus į Klaipėdą, tikrai ne. Nes, nu, tiesiog turėsite papildomą problemą, kuri kiekvieną dieną galvosite apie ją. Jeigu jūs nuvažiuojate į Klaipėdą kas keletą savaičių, vieną kartą tikrai galite savo pirkti elektromobilį, atitinkantį jūsų poreikius dienos, sakykim, kilometražo. Bet vėlgi, dauguma, sakykim, žiūri kaip pirmą automobilį, o antrą papildomai turi. Aš visą laiką sakau, kad jūs, kai pradėsite elektromobiliu važinėti, norėsite su juo važiuoti visur. Todėl reikėtų rinktis ne tą, kuris užteks jums iki darbo, darželio, parduotuvės ir namo, bet kuris galėtų nuvažiuoti bent jau iš Vilniaus į Kauną, ar dar trupučiuką daugiau, reikia kažkokio kaimo, kur paprastai važiuojate, bet negalvojate, kad važiuosite. Nes kai pradedi važiuoti elektromobiliu, dažniausiai yra taip, kad norisi su juo važiuoti visur. Tai aš pagal savo pavyzdį galiu pasakyti, kad aš, kai nusipirkau elektromobilį, važinėjau su dizeline mašina, kuri nuvažiuoja tikrai pakankamai didelį atstumą vienu baku. Ir aš pasilikau tą antrą mašiną su galimybe, kad sakau, nu vat, jeigu man trūks elektromobilio, aš sėsiu į tą dizelinį automobilį ir važiuosiu į pajūrį ar kur man reikės. Ir aš per 4 mėnesius nuvažiavau lygiai 20 km iki serviso, nes tiesiog sugedo bestovėdamas. Ir po to, kai aš jį suremontavau, aš supratau, kad aš iš tikrųjų galiu apsieiti su tuo elektromobiliu. Tai vat toks, bet sakau, vėlgi, yra kiekvieno žmogaus priklausomai nuo to, ką jis veikia, kaip jis gyvena. Jeigu jisai turi, sakykime, yra vadybininkas, kuris važinėja po Lietuvą ir daug kilometrų prisuka kiekvieną dieną, nu tikrai ne. O mieste turbūt tinka visiems, aš taip spėju, nes mieste visur ta yra rozetė, jeigu jinai ir nenamė, tai jinai yra mieste. Ar pakanka to tinklo, kuris yra dabar, ar visgi mes stipriai atsiliekome nuo kai kurių šalių, ar galbūt žinot, kas yra numatyta, kas mūsų laukia ir ką mums žada vystytojai šitų tinklų? Tai iki praeitų metų galo, sakykime, su greito įkrovimo stotelė miestuose buvo pakankamai nemaža problema. Nes, sakykime, tas pats Vilnius turėjo 2 stoteles įkrovimo, nu, tai jeigu turim 300 ar 400 elektromobilių Vilniuje, tai galima įsivaizduoti, koks būtų noras pasikrauti savo baterijas ir kokia paklausa. Bet Ignitis įvykdė savo projektą, kur pastatė beveik 60 stotelių Vilniaus savivaldybės ribose, tai dabar įsikrovimo galimybės tikrai Vilniuje yra labai geros ir manau, kad gana, sakykime, geresnės negu netgi daugelėje kaimininių šalių, įskaitant net ir kai kurias Skandinavijos šalis, apart Norvegijos turbūt. O kituose miestuose situacija gerėja, nes vėlgi buvo kelių direkcijos konkursas ir savivaldybėm buvo išdalintos stotelių pakankamai nemažai, ir jos jau yra instaliuojamos arba jau baigiamos instaliuoti, ir ten irgi pagerėjo situacija. Situacija prasta pakankamai yra tam migracijai tarp miestų, todėl ir sakau, kad jeigu kasdien važiuojate į Klaipėdą, ar kiekvieną savaitgalį važiuojate į Klaipėdą, tai bus šiokia tokia problema. Mhm. O jeigu kalbant apie ateitį, tai ateina į Lietuvą Ionity, tai yra greito įkrovimo automobilių gamintojų sukurtas koncernas, kuris ten remiamas yra Volkswagen, Porsche, Audi, Hyundai'aus, Mercedes'o ir BMW. Tai yra visų praktiškai gamintojų europinių bendras projektas, ir tai yra greito įkrovimo stotelės, kurias statys Lietuvoje bent jau poroje vietų ar 3, kad galėtume migruoti būtent tarp valstybių. Taip pat ateina šiemet Tesla su savo įkrovimo tinklai Supercharger. Planuojama, kad bus ir Kaune, bus ir Vilniuje, galbūt netgi Klaipėdoje ir Panevėžyje, kas iš principo būtų irgi labai gerai Tesla turintiam klientam, nes anksčiau tiesiog artimiausias dabartinis čardžeris dar prieš 2 savaitės buvo artimiausias Poznanėje. O, prieš 2 savaitės jau dabar Teslos turime, tai dabar jau Varšuvoje visiškai šviežiai pasileidęs. Mhm. Iš tiesų, tie Teslos įkrovimo
tos vietos atrodo labai, labai šauniai, kai jas matai Norvegijoje ar kitur, tai tikrai daro įspūdį. Kadangi pats Dainiau atvažiavot su Tesla, tai šiaip noriu paklausti, kaip matot automobilių gamintojų ateitį, nes vis tiek Tesla iššovė, na, kaip inovatorius su savo tam tikrais sprendimais, įmonė, kuri neturėjo automobilių gaminimo istorijos, pagamino elektromobilį, kuris yra populiarus pasaulyje. Kinai eina savo keliais ir irgi štampuoja, jeigu jų neužlenks tas koronavirusas, tai jie tikrai elektromobilių gamina visokiausių lygmenų. Man teko būti Kinijoje prieš 2 metus, jau tada labai stebino tą gausybę, sakykime, ketinimų gausybė kol kas buvo, bet tie automobiliai jau buvo pristatomi parodose ir žinant Kinijos pajėgumus, tai tikrai galima to tikėtis, kad viskas tikrai važiuos. Ir kaip atrodo, na, tie senieji gamintojai, įprastieji mūsų gamintojai, ar jie atsilieka nuo inovatorių, ar jie kažko lūkurioje, ar kaip dabar yra? Aš sakyčiau, kad senieji gamintojai labai ilgai laukia. Ir tikėjosi, kad taip negražiai sakant, Tesla užsilenks. Ir kadangi užsilenks, tai tiesiog ta revoliucija neįvyks ir nieko nereikės daryti. Tai iš principo jie laikėsi tokios atsargios pozicijos, žiūrėjo, o kas bus. Nes tas pats Mercedesas turėjo 10% Teslas akcijos ir kai ten vienu metu Teslai buvo sunkiau, jie tiesiog jas pardavė. Nes galvoju, nu, tai yra pabaiga. Nebereikalingai investicija. Pabaiga. Tai dabar būtų labai turtinga kompanija, plus turėtų 10% šiera didelės kompanijos, kuri išaugo taip milžiniškai. Tai jie iš tikrųjų tikrai gali padaryti, bet pastarėjai metai rodė, kad tikrai nenori. Nes labai daug reikia visko pakeisti, labai daug gamyklų reikia uždaryti, nes vėlgi tie minėti mechaniniai komponentai, kuriuos gamina, jų nebereikia. Tai aš asmeniškai dirbu su daug automobilių komponentų gamintojų ir pačiais automobilių gamintojais kitoj srityje, kur mano pagrindinis darbas yra. Ir yra tokių gamintojų, kurie sako, mes nežinom, ką mes darysim. Pavyzdžiui, pavarų dėžių gamintojas ZF-as. Tai jie yra laimingi, kad jie prisipirko kitų gamintojų, kurie gamina pakabą, kurie gamina kažkokius komponentus, kurie ir elektromobiliam bus reikalingi. Bet ką darys tokie, kurie tik koncentruojasi, pavyzdžiui, filtrų gamyboje arba pavarų dėžių, arba sankabų, žvakių, dryželių. Nežinau, ką jie darys. Ir tai yra iš principo labai didelė rinko dalis, labai daug žmonių. Ir kur jie dėsis, ką jie veiks, tai yra labai didelis iššūkis. Ir atitinkamai automobilių gamintojai Vokietijoje spaudė visą laiką Vokietijos valdžią, kad nu, reikėtų išlaikyti tą mūsų automobilizmo liniją. Dvasią ir liniją. Ir palaikyti mus. Tuos gamintojus, kad vat, reiškia, apsaugot nuo visų tų kiniškų gamintojų ir panašiai. Bet jie neišvengiamai ateina. Tai kadangi girdisi įvairiausių specialistų, prognozuotojų pasisakymų, kad štai vienoje ar kitoje valstybėje jau nebebus galima pardavinėti automobilių vidaus degimo varikliais nuo tų metų, nuo tokių metų, kai kur minimi labai netolimi metai, tai kaip atrodo Dainiui, reiškia, kaip elektromobilių specialistui, kada jau iš vis nebeturėsime, ne tai, kad gatvėse, bet parduotuvėse nebeturėsime kitokių išskyrus elektromobiliai modelių? Jeigu kalbame apie Lietuvą, turbūt tikrai dar negreit. Norvegija planuoja tai padaryti 25 metais, tai yra liko 5 metai. Labai nedaug. Dauguma valstybių sako 30-35, daug saugiau. Bet vėlgi, žiūrint iš tai, kad automobilį tu perki ilgam laikui, tai nėra taip toli. Nėra. Tai yra realiai 2 automobiliai iki tos datos. Jo, žmogaus gyvenime. Nes grubiai perki automobilį 4-5 metams, tai reiškia vienas, dar vienas. Tai greičiausiai sekantį automobilį, kas pirks po 3-4-5 metų, jau dabar yra daug kas svarstančių, bet kadangi taip kaip pirmas automobilis ir visom reikšmėm dar jisai būtų toks neypatingai galbūt geras sprendimas, bet po 5 metų manau, kad bus pirmas dalykas kaina, bus konkurencija, ne tai, kad mes dabar skaičiuojam elektromobilių modelius, turbūt ant 2 rankų pirštų galim suskaičiuoti, kurios galim nueiti ir nusipirkti, dar neskaitant to, kad reikia laukti kartais ir iki 2 metų. Tai manau, kad ta situacija stipriai keisis ir automatiškai atsiras pasiūla, atsiras ir paklausa. O ar Lietuvoj kada bus, nežinau,
Iš tikrųjų, yra tokia elektromobilių darbo grupė prie susisiekimo ministerijos. Ir ten buvo tas klausimas svarstomas, bet sakė, mes kol kas dar nežinome, kaip reikėtų padaryti teisingai, todėl datos neskelbėme. Tai jo, aš atsimenu kažkada, kalbant su susisiekimo ministru, jis mūsų agitacijas, kad Lietuva turi būti tokia inovatyvi šalis, sakė, vyrai, nebėkim prieki garvežio. Tai nežinau, kartais galbūt prieki garvežio ir smagu pabėgti. Smagu, kad pasaulyje vyksta pokyčiai. Žinau, kad yra dalis specialistų, žmonių, kurie sako, kad ir elektromobiliai čia yra neišeitis, kad vandenilis ten kažkur šalia, dar kažkokie sprendimai. Pažiūrėsim. Šiandien judame su tuo, ko judame, o laida mūsų baigėsi. Ačiū Dainiau. Šiandien mūsų laidoje svečiavosi elektromobilių žinovas Dainius Jakas. Laidą vedėjau aš, žurnalistas Vitoldas Milius. Vairuokite saugiai. Ačiū ir iki. Žalia rodyklė.